Gerą vakarą visiems krepšinio gerbėjams, keliamės į Klaipėdą iš Vyturio areną, ji mūsų ekranuose ir šiandien BetSafe Lietuvos krepšinio lygos rungtynės per GO3 televiziją. Vardytina pieno žvaigždžių pranašumą jau iki 5 taškų, Janavičius iki galo, kažkai krepšyje, iki kamuolį atgal. Vaitkus greita ataka, nepavyko įkišti kamuolio ten Furmanavičiui, bet pataiko Šaulys. Vienas geriausių pieno žvaigždžių komandos vėl Žygimantui Janavičiui, kai yra kartu Janavičius ir Girdžiūnas, jie puikiai gali vienas kitą papildyti. Tikrai abu gali kurti atakas, toks kombo gynėja, o čia neįmas iš viršaus, Rokas Gustys. Tikrai yra prastas. Šį sezoną pataikė tik vieną tolimo metimą iš 7, dabar buvo taiklus, o čia nusiimtas kamuolys puolime ir du taškai su pražanga Martynas Pocevičius. Jam apšilti nereikėjo, žaidė ir Nevėžyje ir Lietkabelyje, o čia jau Deimas iš viršaus, Matas Jogėla. Laiko pabaigos ir iki kėlinio finišo, Gailius vienas prieš vieną, protingai žaidžia Deimas, turėjo prieš save lėtesnį varžovą, tiesa nepamatė. 5 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos, na čia Jogėla turi persvarą greičio prieš Martyną Pocevičių, nors atyvus, bet kol kas šiame čempionate negalima sakyti, kad žaidžia labai sėkmingai, bet ir nebūtiniauja visą labą po 8 su piktumai, sakykime taip, nes paliko Klaipėdos Neptūną. Oi, graži ataka ir ataka žes buvo skolinamas jis ir Kėdainių Nevėžiui, tada grįžo į Neptūną ir žaidė labai solidžiai, o čia 2 taškai su pražanga. Laikys, neblogai visai leidosi krepšio linko, čia Janavičius ir 2 taškai. Kairė rankų su juo, tikrai nemažai erdvės palikta žygiui. Žino, kad tai nėra stabilus metikas, o čia kabinamos kamuolys ir Martynas Pocevičius. Minėjau, taip pat Rokas Gustys yra susirinkęs 3 pražangas. Ar reikia Martyną Pocevičių išnaudoti, o čia pirmo 3 taškai pataiko Deividas Zigmantavičius. Vaita Kuksikas taip gana vangokai gynėsi prieš Kuksiką Nojus Mineikį, bet nepataikė Vaitkus, o čia vėl 2 prieš 2 ir nepabaigė derinio Rokas Gustys, bet Vaitas atkumpoja kabulį. Bet dabar buvo likusios tik 3 sekundės, Girdžiūnas meta 3 taškį ir pataiko Mindaugas Girdžiūnas. Nuotėra tokius metimus dažnai pataiko, dabar iš arčiau krepšio, o čia Girdžiūnas stumė Deividą Gailių, Deividas Gailius stumė Evaldą Šaulį, o Evaldas Šaulis stato už Švarą Malmonės. Keičiasi gynyboje pieno žvaigždės, Gailius per Kuksiką, Deividą Gailių. Susikeitė gynyboje Neptūnas, dar kartą tai daro Pocevičius ir taškai krepšyje. 9 sekundės atakai, Šaulys. Vienas prieš vieną metimo Šaulio ir pataiko Evo. Neįtikėtinas metimas, Girdžiūnas, taiklus ir jo metimas. Siekia ir keičiasi gynyboje Neptūnas, metimas, tikslo nepasiekia ir tai yra viskas. 78-78, kaip Jandopas skirtas Mindaugų Girdžiūnų, šiek tiek klubtelėjo Šaulys. Girdžiūnas, kaip sugeba valdyti kūną, susikurti savo progą, žingsnis į dešinę, visiškai Vaitkus yra 5-2, Furmanavičius, dabar jis persivaro kamuolį, vienas prieš vieną, pats visą laiką, iš tai taip, įveikia oponentą, labai fiziškai. Buvo gynyba prieš Girdžiūną, Gailius, prieš Furmanavičių, izoliacijoje, meta Gailius, Deividas Gailius. Būti ieškomi perdavimos Vaitui, jis veržiasi, klaidina varžovą, meta nepataiko Vaitas. Ir kokia apmaudi pabaiga, Maliekas Vaitas turėjo puikią progą išplėšti pergalę savo komandai.